Kaip ir daugelis projektavimo įmonių, susiduriam su tam tikromis problemomis, iššūkiais. Vienas iš jų yra glaudžiai susijusios su resursais, resursų poreikiu, nuolatiniu poreikiu, atitinkamų specialybių, atitinkamos patirties resursų poreikiu. Kiti iššūkiai labiau susiję su lokacija, kur tie resursai yra, kaip juos galima įdarbinti. Didelis poreikis atsiranda ir tinkamos techninės įrangos parinkimui, aukšti parametrai techninės įrangos reikalingi inžinierių darbui. Dar vienas iššūkis tapo ir COVID-as, darbo būdas, darbo iš namų principas. Visas šitas problemas ir iššūkis sudėję į vieną, gavome tokį hybridinį darbo modelį, kada parinkę vienodą techninę įrangą visiems inžinieriams, šiek tiek skirtingų parametrų, bet jo suderinamumas buvo vienodas. Mes galėjome leisti sau dirbti su darbuotojais iš užsienio šalių. Darbuotojai mūsų neturi būti ofise. Gebame miksuotis, dirbti hybrido principu, kada žmonės gali leisti sau tiek dirbti iš namų, tiek dirbti ofise. Įkūrėme tam atitinkamas hotdesk darbo vietas. Nes žmonės gali keistis, rezervuotis vietas. Tokiu būdu mūsų komandoje dirba dabar inžinieriai iš daugiau nei 10 Europos šalių. Jie atvyksta pas mus dirbti į ofisą Vilniuje, dirba ofisą Austrijoje, vyksta į objektus mūsų vystomus. Puikiai dirba iš namų, iš tos vietos, kuriems dirbti labiausiai tinka ir patinka. Tačiau visų mūsų inžinierių galimybės dirbti techniniai parametrai turimos įrangos yra vienodi. Statikus projektavimo darbams naudoja P-klasės Lenovo Workstations. Tai stacionarūs ir nešiojami kompiuteriai skirti atlikti didelės spartos reikalaujančius darbus. Workstationai pasižymi geresnę kokybę ir turi sertifikatus, garantuojančius suderinamumą su profesionalia programinė įranga, kainuojančia ir kelis tūkstančius eurų per metus. Didžiausias pasaulio kompiuterių gamintojas Lenovo šiame sektoriuje turi keletą kozirių prieš konkurentus. Tai išskirtinio greičio Ultra Performance Mode režimas bei Lenovo Performance Tuner tvarkyklės, kurios optimizuoja sistemos veikimą pagal naudojamą programinį įrangą. Potencialių workstation vartotojų spektras itin platus, nuo projektuotojų iki developerių. Taip, dažnai greitesni ir tuo pačiu karštesni komponentai padidina kompiuterio svorį ir storį. Bet ar jūs arti laukus pirksite traktorių ar blizgantį sedaną? Statikus kaip vienas iš prioritetų yra atrinkti darbuotojų įrangą tokią, kuri leistų jiems dirbti tiek kokybiškai, tiek efektyviai. Todėl kiekvienas įrangos atrinkimas yra mums labai svarbus ir mes tą darom kruopščiai. Mes turime atitikti kiekvieno darbuotojo darbo poreikį. Todėl rinkdamiesi kompiuterinę įrangą atsižvelgiame į kelis pagrindinius kriterijus. Vienas iš jų yra, kam bus naudojamas tas kompiuteris, kam bus naudojama būtent kompiuterinė įranga, ar tai bus naudojama kažkokiai programiniai įrangai, kaip projektavimo būtent programos, kaip darbas su dideliais duomenų srautais arba darbas su kažkokiais analitiniais įrankiais. Antras kriterijus yra gebėjimas keliauti ir būti mobiliais, tad rinkdamiesi kompiuterinį įrangą mes stengiamės atsižvelgti ir tai, ar reikės darbuotojui keliauti, kadangi mūsų pagrindiniai projektai yra ne Lietuvoje. Šiuo metu įmonėje mes dėkime daug skaitmenizacijos projektų, mūsų vartotojų skaičius didėja, mes labai daug procesų perkeliame į skaitmeninę erdvę, dėl to mes labai džiaugiamės, kad kiekvienais metais investuojame įrangą ir taip užtikriname lygiai grečią skaitmenizavimo ir įrangos partnerystę. Jei jūsų organizacija žino, kaip brangiai kainuoja darbuotojo darbo ar ypač nedarbo valanda ir jums aktualu Workstation klasės privalumai, kreipkitės į Scaling. Esame vieninteliai lietuviai sertifikuoti kaip Lenovo Workstation Expert ir lyderiai pagal Lenovo pardavimus verslui Baltijos šalyse.